Kiekvieną dieną naujas žingsnis per audras, kurios grūdino mane. Ir kuo daugiau atleidau sau, tuo daugiau dvasios tekėjo manyje. Ne mano rankos gydo širdis, ne mano žodžiai kuria šviesą, kai meilė kvėpuoja per žmogų, pabunda siela. Jeigu širdyje vėl gimsta ramybė, vadinasi meilė gyvena tavyje. Aš tik šviesa, kuri primena kelią, kad niekas nėra paliktas naktyje. Jeigu po mūsų vadinasi dvasia kalbėjo širdyje. Ne kiek pastatai, tai svarbiausia, ne kiek vardų prisimins tave, tik kiek širdžių po tavo buvimo išdrįso patikėti savimi. Vienas atleidimas nutraukia grandines, vienas apkabinimas keičia likimus, vienas nuoširdus ačiū pasauliui pažadina šimtus užmigusių namų. Kai baimė nutyla meilės akivaizdoje, nebelieka sienų tarp žmonių. Širdis prisimena savo kilmę ir dvasia sugrįžta į namus. Aš tik erdvė, kur dvasia alsuoja, kur tyliai grįžta žmogus į save. Jeigu širdyje vėl gimsta ramybė, vadinasi meilė gyvena tavyje. Aš tik šviesa, kuri primena kelią, kad niekas nėra paliktas naktyje. Jeigu po mūsų pasaulyje šviesiau, vadinasi dvasia kalbėjo širdyje. Kai nustoji kovoti, kai išdrįsti atleisti, kai padėkoji gyvenimui atsiveria dangus, kai myli be sąlygų, kūrėjas gyvena tavyje. Ir tada ne žodžiai gydo, ne vardai gydo, ne šlovė gydo, gydo meilė, gydo dvasia, kuri surado žmogaus širdį. Tegul po mūsų
Tegul po mūsų lieka ramybė, kuri sugrąžina sielas į save. Jeigu bent vienas žmogus prisiminė, kad jo viduje gyvena meilė, tai ne veltui keliavom šiuo keliu, nes dvasia vėl pražydo žemėje. Aš tik erdvė, kur meilė kvėpuoja. Aš tik kelias, kuriuo sugrįžta siela. Aš tik tylus priminimas, kad didžiausia gydanti jėga visada buvo